Na, sveikinu Lietkabelį su išėjimu į kitą etapą. Nors nesinori su to sutikti, kad jie stipresni, bet skaičiai rodo, kad kita. Laimėjo seriją 3-1, laimėjo paskutinės rungtynės. 3 iš eilės, taip kad manau, kad nespėjom surasti gero ritmo, bet jau komanda su manim ir nepadėjo, aišku, kažkiek, kad ir žaidėjai buvo iškritę, tiek Edgaras Ulanovas, taip kad gaila, bet tik apie tenka pripažinti pralaimėjimą. Daktaras kalbėjo apie 3 savaitės, galėjo būti daugiau, galėjo būti mažiau, jis grįžo po gerų 2 savaičių, gal po 16-17 dienų, taip kad kažkiek per daug jis šiandien žaidė, bet neturėjom kur trauktis ir traukėm ir startą ir gavo nemažai minučių, bet ačiū Dievui, kad neatsinai nuo traumų. Sakėt, kad komanda nespėjo pagauti ritmo, kiek jis pats spėjo pagauti ritmą? Valdant šitą komandą, ar nesijaudėt pasimėtęs, iškodamas tų išeičių? Na, iškojom išeičių, reagavom, kadangi pralaiminėjom serijoje, tai jeigu Lietkabelis žaidė su ta pačia sistema ir tai pačiai žaidėjais, ne vien tik startų penkite, tai mes vis bandėm iškoti, kuris iš tų mūsų žaidėjų šį kartą gali būti geresnis, ar taip vadinama geresnio mečepo, taip kad reikia pripažinti, kad Lietkabelis buvo labiau susižaidęs. Kalbant apie Džošą Nybą, jis iš vis antroje pusėje nebežaidė, ten buvo antro kelinio pabaigoje toks iškalbingas momentas, kai jis akimis palidėjo kamulį, nešoko, jis raginat iššokti tą kamulį. Kiek šitas žaidėjas iš vis yra išėjęs, galbūt iš komandos, kiek jis jaučia, kiek jis dar debėra šitą ir šitą žalgį? Na, su Džošą Nybą, nežinau, ar jūs pastebėjot, jisai praeitose rungtynėse gavo lengvą knockdowną. Buvo praradęs sąmonį keliom sekundėm, taip kad ačiū Dievui, kad jis iš vis žaidė, bet pats matėt, kaip žaidė, taip kad nusprendėm antroje pusėje iš vis nebesikliauti jo, nes jis buvo netoks. Treneri, pirmas kartas, kai Žalgiris nepatenka LKL, tai jūs pats priėmėt, ar šiandien esi priėmė komandą rungtynėse? Na, liūdnai, na, aš pats irgi, nesu tas, kuris pradėtų rodyti ar į žaidėjus, ar tai ir laiko stoka, taip kad prisėmo kaltę ir laiko buvo pakankamai, nepavyko. Nuteikti pergalį, nepavyko iškovoti pergalis. Koks požiūris yra į kovą dėl trečios vietos, ketverių rungtynių serijų, ketverių rungtynių serijų? Na, nebuvo dar galvoti apie tą, vis dar mintysiu buvau, kad žaisim, šiandien laimėsim ir turėsim šansus kovoti dėl finalo, o dėl trečios, nežinau, duokit pagalvoti, aišku, reikia kovoti, medalis yra medalis, bet be abejo, Žalgiriui trečia vieta, dėl kurios dar reikės pakovoti, tai yra ne rodiklis. Klausiu, kurį trenerį atėjote balandžio vidury į komandą, balandžio priekyje, kai buvo įtins sudėtingas momentas ir dabar kaip viskas baigėsi ir nesigaliu priėmės tokį sprendimą, nepalaukęs vasaros? Nesigaliu, ne vienas man yra sakęs, kad galbūt man būtų patogiau ateiti nuo rugsėjo, turėti pasiruošimą, kažkiek savo daugiau žaidėjų pasirinkti. Aš visą karjerą taip dariau, kad kai tu gauni Žalgirio pasiūlymą čia ir dabar, tai tu jo eini į bet kokią situaciją. Atėjau galvodamas, kad susitvarkysiu jau šį sezoną. Aišku, mintis buvo, kad ir šiek tiek pasiruošti ir kitam sezonui, taip kad nesigailiu mano visą karjerą. Aš jau sunkiais keliais nesirinkau, kur lengviau, kur patogiau. Treneri, mes tam, kada ta Žalgiris gali vėl pabūsti, mes tiek buvo ta pati sudėtis Eurolygoje, buvo ta pergalių serija. Iš tos atkrintamosios ta Žalgiris nebėra tas, kuris buvo toj pergalių serijai. Ar jūs, kas gali prikelti šitą Žalgirį, jeigu ne šitie pralaimėjimai, ką mes matėm, kokių gali priemonių? Na, pralaimėjimų jų buvo jau labai daug ir jie neprikėlė. Taip kad jau tų reakcijų ir tų pamokų jau buvo gana nemažai, pradant Eurolygą. O po to gaila, kad tai persikėlė ir LKL. Na, manau, kad reikia daryti pasikeitimus, reikia atletiškumo, reikia šviežio kraujo, taip kad nebereikalo toks sezonas tiek pasikeitimų, tiek žaidėjų, tiek trenerių tarpę, taip kad vadinas komanda šį sezoną serga ir nepavyko jos taip lengvai išgydyti. Tolimas toks žvilgsnis, bet šitai komandai reikia generalinio remonto, kaip galvoja? Na, nesinori taip, žinot, drastiškai sakyti, dar žaidžiant dėl trečios vietos, pabaigsim sezoną, nesinori kalbėti apie kitą sezoną ar ką, ir čia būtų nepagarba tiek savo, tiek žaidėjams, taip kad dabar žaidžiam dėl trečios vietos, o tada jau pašnekėsim gal ir dėl kito sezono. Tikriausiai
tikriausiai reikia atiduoti duoklę ir Panevėžio Lietkabeliui. Pirminėje kalboje užsiminėt apie jų puikų žaidimą, bet kas šį sezoną Panevėžio Lietkabeliui padarė tokią fantastišką komandą ir kokias stiprybės? Na, tokia gana, sakyti, nebloga susirinko sudėti. Atletiškus jaunus žaidėjus gana su geru saizu. Na, treneris savo sistemą ir anksčiau panašią taikydavo, bet šiais metais turbūt jam labiausiai viskas labiausiai susidėliojo, kai jisai ir atitiko ir žaidėjai, ir jis pats prisitaikė prie Lietuvos lygos, taip kad sveikinu juos, jie nusipelnė. Treneri būdavo Eurolygoj sunku išėjo pasilaimėti, kad atitamosiuose žiūrima, kad LKL 4 rungtynės svečiuose su Neptūnu Lietkabeliu 4 pralaimėjimai. Kokiai komandai kaip Žalgirio, kas tai lemia jūsų manimu ir ar manoma išgyvendinti tai dar šį sezoną? Nu, matot, jūs visi pasigavo tą žaizdą ir dabar jau minat ant jos, nu, aš jau ir prieš tai sakiau, komanda serga ir nepavyksta jos taip lengvai pagydyti iš to ir tie pralaimėjimai taip pat nestiprina to viso ir aš nesinorėtų, kad tai būtų, bet visi stebėsi, kodėl šiemet Žalgiris pralaimi. Na, pralaimi šiemet, jis Žalgiris šiemet yra, turi problemų. Treneri, prieš 5 metus buvo visai kitokia situacija, kaip dabar buvo Lietkabelis. Skirtingos, be abejo, skirtingos, jau ir pats pusiau atsakėt, kai esi underdogas, kai iš tavęs tikisi mažiau, bet eini su į kitą etapą, tai žymiai geriau laimėti, negu pralaimėti, vien tik tas galiu pasakyti, nes nieko naujo nepasakysiu. Ar dar atsukus laiko atgal į balandį, darytumėt kažką kitaip? Sprendimą daryčiau lygiai tą patį, kažkokių pasikeitimų be abejo būtų. Sibet lažybos, lošimo automatai, Sibet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.